Sveiki visi, atėjo laikas sustatyti taškus ant i, nes man jau, kiek aš susitinku su žmonėm ir visą laiką ateina tas momentas, jeigu pokalbis vyksta apie Dievą, tai prasideda visą laiką problemos dėl termino. Tai pakalbėkime apie tą terminą. Aš vadinu Dievu tą energiją, kuri judina šitą visą mūsų pasaulį. Net tą žodį holograminį pasaulį nėra baisu pasakyti, nes realiai mūsų atomai susideda iš dažnio ir po to ten dar smulkiau, jeigu mes darinsim atomą, mes darysim iki to, kad čia yra tiesiog kažkokia energija. Čia tik fiziškai šito negaliu paaiškinti, bet čia yra energija. Tai visas pasaulis susideda iš energijos, tik yra skirtingų dažnio energijos, skirtingus rūšies, bet tokios kaip tvirtos materijos nėra. Nes čia yra kaip skirtingų energijų poveikis. Minusas ir pliusas, ar kaip ten, ar pliusas, pliusas traukiasi, ar minusas, nu pliusas atsistumi. Tai viskas, tai tas tvirtumas atsiranda dėl to, kad yra tie polisai skirtingi. Bet ne tame esmė, aš kalbu apie tai, kad ką aš turiu minį Dievas. Čia nėra Dievas tas, kuris sėdi toks vat ten Jėzų Kristaus tėvas. Ir taip, mano sūnų aš paleidžiau pas žmonės, jie jį nužudė, ai, kaip jie taip galėjo, ai, galas mirė tą pat dėl žmonių. Nu, šaunolis, mano sūnų, šaunolis. Palaukite, žiūrėkit, jeigu tas dievas yra dievas, ta, kuri aš turiu minį, ta energija, kuri yra viskas, kas mūsų supa, tai ta pati energija nužudė tą patį Jėzų. Kaip pasakyti, energija savyje savykauja. O jeigu jūs turite omenyti Dievą, kuris yra tiesiog sėdi kažkoks dėdukas, ar Krišna, ar Jehova, ar dar kažkoks pavadinimas, ir šitų saugo, o tuos nesaugo, tai mes apie skirtingus dievus kalbam. Mano Dievas yra tas, kuris žiūri šitą video, kuris kalba, kuris girdi, kuris siunčia mintis, kuris priima mintis, kuris aplink mūsų supa, visą tą energiją, kuri priverčia saulė tekėti. Yra saulė, yra šviesa ir visa šita, kas mus, ką iš vis mes esame visi mes. Čia yra mano supratimų Dievas. Ir tada, kai aš sakau viskam Dievo valia, tai čia tą turiu ir omeny. Kad kiekvienas įvykis, kiekvienas momentas yra tos pačios energijos kūrinys. Ir tada baigėsi tos visus blevizgos, kad mūsų Dievas mane saugo, mane angelas sargas saugo, o tave nesaugo, o aš pasakiau ten kažkiek mantrų, ten tai man geriau. Ir taip toliau visas tos nesąmonės. Dievas yra vienas, ne dėl to, kad jis yra vienas, kad kaip Dievas. Dievas yra viskas, kas čia mus aplink supa. Tie patys ateistai yra tas pat Dievas, kuris pats save neigia. Bet ateistais kalbant, prieinam iki išvados to, kad jie pripažįsta, kad viskas yra energija. Tik jie kovoja, ta energija kovoja prieš patį Dievą kaip asmenybę. O dar feministas kovoja prieš Dievą, kad tipo jis yra moteriškos lyties, o ne vyriškos. Tai va, tai tą ir noriu pasakyti, kad nėra jokio Dievo kaip asmenybės. Jeigu mes tik uždedam ribos, čia jau yra Dievo kūrinys, kuris irgi yra tas pat Dievas, bet čia nėra tas Dievas. Čia toks skamba labai absurdiškai. Taip papadau paaiškiai. Jeigu mes įvardinam, kad kažkur Dievas yra, kažkur nėra, tai čia jau mes esam neteisūs. Nes pats Dievas, pati energija yra viskame. Toje pačioje gravitacijoje, jeigu aš metu, jinai irgi čia yra Dievo kūrinys, kuris nukryto dievišką energiją reaguodamas. Tas pats aš esu. Nes kaip ir jūs supratote iš kitų video, kad nėra gyvenime jokio tikslo. Ir tik Dievas nori pažinti save per save. Ir jis sukūrė mane, sukūrė šitą, sukūrė kamerą. Sukūri tą patį, kuris mane žiūri, tam, kad pažinti save. Nors ir jis žino save, nes jis tas pats yra, kas
jis, nu, jis yra ir tas, kuris žiūri, tas, kuris kalba. Ir visas tas paradoksas yra tame, kad tas Dievas žaidžia tą dievišką paradoksų žaidimą, nežinau. Nes yra kita teorija, kad mus čia atsiuntė į žemę, kad mes išmoktume būti dievais. Bet mums neatsako tai klausimą, kas mes esame. Kas mes esame? Kad išmokti būti dievais. Mes esam kažkam dievai, jeigu jau taip sakyt, apie apribotą dievą. Aš savo vaikams esu dievas, jie yra maži, ir tėtis ir mama viską gali. Tai irgi dievas. Kažkam dievas yra valstybės prezidentas, ar ten karalius, karalienė. Ne tai, kad dievas, bet dievina, stato labai aukštai. Tai čia labai platus supratimas. Tai kad nebūtų to nesąmonė, aš įvardinau, kas yra man dievas. Ir tą aš turiu meni, sakydama žodį dievas. Kitai dar aš sakau kūrėjas. Ir tai vėl aš jį apriboju. Čia, nu čia dieviškoji energija. Taip galbūt teisingiau. Va. O kiti pradeda sakyti dievas ir pradeda neigti, kad nėra dievo, tik dėl to, kad jie galvoja, kad dievas yra Jėzus Kristus, tarkim. Taip, iš vienos pusės žiūrint, Jėzus Kristus yra dievas, taip pat toks pat kaip ir tu, o iš kitos pusės Jėzus Kristus nėra dievas, tik Jėzus Kristus. Nes tada mes uždedam rybus, taip pat šitas daiktas globusas yra dievas. Taip, o čia mes rybus tada uždedam. Mes uždedam tik rybus tam, kad pažinti šitą pasaulį. Ir mes sakom, kad čia yra mūsų žemė. Tai vat mes ją uždedam ir elipso formos čia nesimato, nes per maža. Mane dabar išmokinu žmonės. Ir čia yra. Dėl to patogiau apdaryti iš vis tolygų rutulį, kad nebūtų jokių net elipso, net namioko, kad nebūtų. Nes jis toks mažas, kad nėra prasmės lenkti tą plasmasę, kad truputį žmogui irgi pralenkti jo suvokimą, kad ne taip yra kaip čia. Tai va, tai. Tai Dievas kaip padaro? Jis padaro rybos tam, kad kažką pažinti. Nes jeigu bus viskas be ribų, to nieko nepažinsi, nes bus viskas vienybė. O jis padarė rybos. Ir sukūrė pavadinimus tam. Ir veiksmą, ir mintis. Ir viskas pradėjo suktis. Vardam ko, nu, čia tik dieviška žaidimo. Baim šitą pavadinti dieviškojų žaidimų. Nes kitaip, vardam ko čia vyksta. Čia yra iš vis nesąmonė. Visi čia kažką daro, suka ten. Netarkime, mes jeigu taip aukštai imam, kad tipo ateiviai net yra. Kad ateiviai čia siunčia žmonės, nesiunčia savo avatarus, kurie čia tobulėja, kažką išmoksta, eina aukščiau. Ir arba čia sferma yra ir viskas čia tipo siurbė. Vardant ko? Vardant ko? Kad irgi tipo siurbia mūsų žmonija visą žemę, kad tipo važiuoja mūsų žemė, kad išgyventa vat tas ateivis vat toks ir jis siurbia ir jis gyvena. Ir po to atvažiuoja kitas ateivis ir pradeda jį valgyti. Ir po to dar. Ir tada eina į kitą iš viso. Ir, nu ir suvalgyja visą ratą tą. Ir vardant ko tas yra? Vardant ko tas dalykas, rašykite irgi komentaruose savo nuomonės, aš šitos video darau tam, kad pačiam, čia yra kaip mano dvasinis augimas, aš pasakau, kaip aš suvokiu, surandu pašnių komentarus, kažkas žmonės skambina pasakoja ir taip atrandu tą tikrąją tiesą, kaip viskas vyksta. Bet net tie ateiviai, kurie maitinasi mūsų žemė, tai reptiloidai, tarkim, ten, dar kažkas. Jų koks tikslas? Koks jų tikslas? Nu gerai, jie pasimaitina, jie pagyvena. Visų pirma, jie maitinasi iš ko? Iš mūsų, iš tos pačios energijos. Ateina toks pojūtis, kada pradedi žiūrėti į save, tu pajanti, kad visas, kas aplink tave suka, yra esi tu. Tada toks atsiranda klausimas, tai kas, ko maitinasi, jeigu viskas esu aš?
gal ten yra laikinos rybos, čia tipo Anunako kažkokia, kuris matinasi laikinom rybų žmogus. Bet ir viskas. Rybos dingsta, viskas dingsta. Tai va, tai kaip toks yra suvokimas apie Dievą ir, nežinau, čia amžinas ginčas dėl to Dievo labai beprasmiškas, nes jeigu įsivardina Dievą tik kaip asmenybė, kaip kažkokie tipo Alaha, Krišna, jūs jau darote ribotą Dievą. Jeigu jūs jį apribojat, tai jūs nekalbate apie Dievą, o jūs kalbate apie kažkokią būtybę. Arba galima taip atskirti, kad tada jūs kalbate apie Dievą, bet tada yra kūrėjas, kuris sukūrė Dievą ir kuris sukūrė pat save. O tai įdomiausia dar, kas sukūrė pat save? Nu, ne kas sukūrė, o kūrėjas sukūrė pat save. Jūs įsivaizduojate, kokie lygiai čia dalykas. Viskas, kas čia yra, ta pati energija, kuri viskas kūrė, kas ją sukūrė. Čia suprantat, at kokį lygį yra paradoksas, kad reikia suprasti, kas sukūrė šitą energiją. Aišku, moksliškai dažniausiai bando žmonės man čia komentarijos sakyti, kad vat mokslininkai sakė, ką jie sakė, rimti mokslininkai pripažįsta, kad jie patys nieko nesupranta, kas čia vyksta. O tokie vat, kurie nori apginti savo doktorantūrą, profesantūrą, tai jo jie sakys, kad ten tipo viskas atsirado nuo sprogimo, tarkim, buvo, čia jis parašė referatą, remdomisis enciklopediją, kurį parašė irgi toks pats mokslininkas, kuris norėjo apginti savo ten kažkokį ten laipsnį. Ir va šitą bullshitą jie stumė tik tam, kad gauti babkių, kad išgyventi. Tai va, tai nuėjau jo demagogiją, bet esmė perteikiau apie Dievą ir taip aš galvoju 2018 metų, sausio ten 20 dieną klintą šiandien. 22 net. Tai va, rašykit, kas ir jums yra Dievas, jeigu jūsų nuomenė skiriasi nuo mano, arba parašykit, kad sutampa, ir jeigu skiriasi, pažiūrėjau, man įdomu, gal aš kažką išmoksiu naujo ir, pažiūrėjau, visą laiką pasiruošęs pasikeis savo poziciją, nes mano tikslas sužinoti paskutinius instancijos tiesą, o ne kad mane palaikytų visi ir, tipo, jau tu, tipo, žinai, tą, kad visi žino. Turit geresnį versiją, rašykit, būtų įdomu susipažinti. Nuorodų po 3 valandos, kurios yra, nesiūskit, nes tiek laiko aš neturiu žiūrėti. Rašykit esmė, jeigu per 3 skaitarius sakinius negalite pasakyti esmės, tai 3 valandų nuorodą galima pridėti apačioje, bet čia turi būti realiai kažkaip ten naudinga, ne tiesiog vandens pilstymas. Tai vat, ačiū, kad žiūrėjot. Bet realiai kaip čia, vat, sakai, ačiū, kad žiūrėjot. Už ką ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū, kad skiri dėmesį. Jeigu dėmesys čia energija ir aš nuo tos energijos darausi energijai gesnės, tai tada ačiū.